Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Čia netrukus BCF LKL čempionato mačas. Atkovotus kamuolius renka vieną po kito Antanas Reikos auklėtiniai. Čia labai geras perdavimas. Taigi 2-1 rezultatas. Alenas į kraštą, Furmanavičio ir kamuolys nenoriai, bet atsiduria. Aukštai išeina Jonas Sohore. Ir gražiai suvaikšto kamuolys dar kartą visiškai laisvas prie savo puolimo ginklų arsenalą. Julius Jucikas, čia jis nespėja prišokti prie Armino Urbučio. Ir Kanigemas prameta iš toli, Kanigemas prameta ir iš vidutinio nuotolio. Kanigemas dabar jau nemeta iš pokrepšio, randa Julius Jucika. Labai dažnai klysta abi komandos, jau pametė po 5 kamuolius. Puikus šiauliečių derinys. Jubilierinis prameta iš dėkingos padėties. Torealanas iki galo 2+1. Silpnas jukojų darbas gynyboje ir klysta Evaldas Šaulys paprastoje situacijoje. Gražindamas kamuolį iš užribio. Nusevičius kairė rankis į dešinę pusę. Prasiveržė, išmušė varžovas. Norėjo pražangos Urbutis. Čia dar viena klaida. Varnas iš viršaus, Martynas Varnas. Čia labai reikalingas metimas ir psichologiškai šeimininkas Jacksonas. Ir čia paleistas Varnas. Vaitkaus geras perdavimas Richardui Kuksikui ir Richards Kuksiks. Priekyje vėl atsiduria šeimininkai. Antino Jacksonas, Kailo Mango ir Kailo Mango. Toliau minimalus skirtumas šiuose rungtynėse. Vaitkus klysta, Vaitkus ir Mangas pabėgęs krauna kamuolį iš viršaus. Alanas į kampą Kuksikui. 10-asis Corey Alano rezultatas. Paskutinė 3-4 minutė. Corey Alanas iš toli. Taiko Corey Alanas. Tačiau aikštė sustojo pasvaliečiai. Ir Danusevičiaus sunkumulio. O Alanas įveikia varžovų dvigubą gynybą. Jo perdavimas Jucikui. Ir Julius Jucikas iš... Labai solidžiai atrodo ketvirtajame kelinėje. Dabar jį klaidina Vaitkus. Kuksiks. Trišiai. Ta tritaškį. Niekur neskubės. Corey Alanas. Evaldas Šaulys klaidina Martyną Varną. Jo perdavimas Jucikas. Julius Jucikas. Galėjo beveik uždaryti rungtynes. O čia atsiveria langas Šiauliams ir Antino ataka. Antino Jacksonas, Mangui, Mangas iš toli, 3-2, Kailas Mangas. Skubėti Pasvalio pieno žvaigždėm, Corey Alanas išmuštas kamuolys iš jo rankų ir Šiauliai išplėšia pergalę paskutinėmis susitikimo akimirkomis.